Aš norėčiau būtent visgi pradėti su tokiu kaip ir pasakymu, kad vėlgi Birželis tikrai yra mums visiems, būtent ne vien tai kariškiams, bet ir visiems būtent mums pakankamai toksai užimtas, intensyvus, visapusiškai mėno. Tai pratybos, aišku, mums kaip kariams yra labai svarbios ir pakankamai jų nemažai per šitą mėnesį bus, bet aišku, tikriausiai tasgi vėlgi, aš pasakyčiau, kad tikriausiai yra dar daugiau tasgi svarbių dalykų, šalia būtent karinių dalykų, šitasgi Joninės ir Tėvo diena, Kauno maratonas ir visi kiti dalykai būtent tasgi. Tai trumpai būtent apie pratybas, dėl ko čia būtent tasgi mes tikrai pakvietėm jūs būtent tasgi apsilankyti, tai prasideda didelio masto tarptautinės karinės pratybos Geležinis vilkas 2016. Jose dalyvaus trupučiuką virš 5000 karių iš Lietuvos ir iš 6 NATO šalių. Tai būtent įvardinčiau jas, tas valstybės, tai Danija, Jungtinės Amerikos valstijos, Lenkija, Liuksemburgas, Prancūzija ir Vokietija. Birželio mėnesį mūsų Lietuvos gyventojai matys padidėjusį karių judėjimą ne vien tik tai padidėjusią veiklą ne vien tik poligonuose, bet ir keliuose. Kariuomenė mes informuosime apie tai ir tikrai mes tikimės šioje vietoje šiais klausimais gyventojų supratimo. Taip pat mes planuojame vykdyti tam tikrus pratybas, tam tikrus susiėmimus, tam tikrus veiksmus, ne vien tik tai kariniuose poligonuose, bet taip pat ir už jų ribų, būtent civiliniuose teritorijose. Ir šie tiek kelių naudojimo, tiek civilinių teritorijų naudojimo visi leidimai yra derinami su civilinėmis institucijomis, su tarnybomis, su savivaldybėmis. Ir taip pat yra pasirašytos netgi yra jau šiandien sutartis su privačių valdų savininkais. Toks tikrai nemažas karių skaičius dalyvaujančių pratybose Lietuvoje, tai yra pavyzdys to, kad kalbos planai virsta veiksmais. Ir šios pratybos tai tikrai yra nekainuojama patirtis mūsų kariams visų pirma, nes jos didins mūsų karių, Lietuvos karių, sugebėjimą vykdyti bendras operacijas ir savarankiškai kartu su sąjungininkais vykdyti puolimo ir gynybinės operacijas. Ir šios sąlygos yra vienas svarbiausias siekiant sėkmingai pasiruošti ginkluotai mūsų šalies gynybai. Be to pratybos yra taip pat svarbios ir informacinė prasme, būtent atgrasymo prasme. Šios Geležinio vilko pratybos yra dalis didesnių Jungtinių valstijų sausumos pajėgų Europoje vykdomų pratybų, kurios vadinasi kardo kirtis dalis. Ir jos jau šiuo metu jau prasidėjusios yra būtent Baltijos valstybės, jeigu tai konkrečiai, tai yra būtent Estijoje. Nuo vakar dienos, iš tikrųjų, nuo Birželio pirmos, mes pradėjome pirmą etapą to Geležinio vilko pratybų. Tai būtent užsienio karių ir technikos atvykimas ir jų persidislokavimas į pratybų vietas čianais pas mus Lietuvoje. Man kaip sausumos pajėgų vado yra ypatingai svarbu, kad ryštą prisijungti prie šių pratybų pareiškė net 6 NATO šalių kariai. Tai rodo, kad mes turim draugus, kurie supranta čia situaciją ir yra kartu su mumis tame tarpe ir šiuose pratybose. Tai į Lietuvą jau šiuo metu atvyksta pirmieji Danijos ir Vokietijos kariai ir iki Birželio 11 dienos beveik kasdieną per Lietuvos oro uostus, geležinkeliais, keliais, per jūrų uostą bus gabenama karinė technika, atvyks kariai iš Danijos, Vokietijos, Jungtinių valstijų, Lenkijos, Prancūzijos ir Liuksemburgo. Džiugina tikrai mūsų visus aktyvus Jungtinių valstijų įsitraukimas į pratybas mūsų regione ir parama demonstruojama strateginiam Lietuvos partneriui įsipareigojimo laikymasis. Lietuvos kariuomenė tai yra tikrai didelė proga, gera proga gerinti sąveiką, treniruoti taip pat ir priimančio šalies paramą.
ir, aišku, be jokios abejonės dalintis patirtimis su mūsų sąjungininkais. Taip pat, aišku, šalia to, Neviškė tai yra dalis geležinio vilko pratybų, tikrai džiugu, kad šiuo metu Jungtinėse valstijose yra būtent mūsų karių savanorių būrys, kur jie šiandieną treniruojasi su Pensilvanijos nacionalinės gvardijos kariais. Pratybose taip pat dalyvauja ypatingai gausios Vokietijos pajėgos, kas vėlgi rodo tai, kad čia tam tikra strateginė partnerystė ir tai, kad ir Vokietija supranta tą visą situaciją, kuri šiuo metu yra. Taip pat būtent paraštėse, sakykime, arba šalia geležinio vilko pratybų amerikiečių antrasis kavalerijos pulkas ir tam tikri Vokietijos vienetai vykdys persidislokavimo pratybas, kurios vadinasi dragūnų žygis, angliškai dragūn ride, kurių metu jie greitai perdislokuos pajėgas iš Vokietijos būtent atitinkamai į visas valstybės pakeliui į Estiją. Tai bus ir Lenkija, ir Lietuva, ir Latvija, ir kaip aš minėjau, būtent tasgi šios pajėgos bus perdislokuojamos į Estiją, dalyvauja šiame žygyje, šiame visame renginyje panašiai apie gerai virš 1000 amerikiečių karių su 400 vienetų kovinės technikos. Žygio metu čia Lietuvoje, būtent aš apie Lietuvą labiausiai norėčiau paminėti, nes jis yra tam tikri momentai, renginiai, ką jie darės tiek Lenkijoje, tiek Latvijoje, tiek Estijoje, bet Lietuvoje aš norėčiau paminėti, kad amerikiečių kariai iš antro kavalerijos pulko būtent turės susitikimus, sustojimus čianais Vilkaviškėje, Kėdainiuose, Panevėžyje, Biržuose ir Kupiškėje. Vat, ir taigi vėlgi, tai bus dar papildoma galimybė mūsų gyventojams būtent pamatyti amerikiečių karius, pabendrauti su jais, užduoti klausimą, susipažinti su jų technika. Būtent sugrįžtant atgal prie geležinio vilko pratybų, tai jos vyks dviejose poligonuose, tai Birželio 6-16 dienomis, tada, kada iš tikrųjų pačios pratybos vyks, kada jau bus atvykę visi vienetai į poligonus. Tai šios pratybos nuo 6 iki 16 dienos vyks generolo Silvestro Žukausko poligone, tai čia yra šalia Pabradės. Šiame poligone būtent mes treniruosime ir vertinsime dviejų batalionų, tai yra Kestučio bataliono ir Vaito bataliono, kurių šiandien dauguma karių sudaro šauktiniai kariai, būtent pasirengimą vykdyti operacijas ir taip pat tenais Silvestro Žukausko poligone treniruosis, bus treniruojama ir savanorių antroji rinktinė. Vėlgi tai bus planavimas operacijų, bus vykdymas operacijų, valdymas tų pačių karinių operacijų. Iš viso būtent per šias 11 dienų šalia Pabradės, Švenčionių rajone, treniruosis panašiai apie 2000 karių ir tai bus ne vien tik Lietuvos kariai, taip pat bus prie jų prisijungę ir kariai iš Lenkijos, iš Jungtinių valstijų, iš dviejų vienetų, tai bus iš antro kavalerijos pulko ir taip pat bus mūsų tokie jau, kaip pasakius, draugai ir partneriai iš Pensilvanijos nacionalinės gvardijos. Tai čia, kas dėsis per šitas 11 dienų Pabradėje, šalia Pabradės iš tikrųjų Silvestro Žukausko poligone. Birželio 11-21 dienomis, vėlgi 11 dienų, Gaižiūnų poligone, būtent tai Jonavos rajone, taip pat ir už to poligono ribų, tai čia bus Kėdainių, Kauno ir Jonavos rajono savivaldybių teritorijose, pagrindinis dėmesys bus skiriamas treniravimui ir vertinimui Danijos bataliono koviniai grupiai. Ši grupė yra tai, ką mes vadinam tuo, sakykime, kasdieninėme žargone, būtent kariškai VJTF-as, o taip lietuviškai tą visą trumpinį išvertus, tai yra NATO ypač greito reagavimo pajėgų būtent dalis.
Šitoj Danijos bataliono kovinėje grupėje taip pat yra ir Lietuvos kuopa. Vat, ir tai vėlgi, dabar kalbant, kas tai yra tas NATO ypač greito reagavimo pajėgos, tai būtent tai yra tiesioginė pasiekmė Velso summito, Velso aukščiausio lygio to susitikimo pasiekmė, kur buvo vienas užduotis, iš užduočių būtent sukurti tokias pajėgas. Jos yra ypatingai greitai reaguojančios. Dabar tie vienetai, kurie stosi budėjimo 17 metais, kitais metais, jie kaip tik būtent treniruosis ir bus įvertinti būtent Gaižiūnuose. Tas daniškas elementas, kur taip pat faniškai yra ir Lietuvos kuopa. Šalia Danų, ir čia bus panašiai, turėsime Gaižiūnuose apie 1200 Danijos karių, taip pat šalia to bus ir panašiai apie 1500 amerikiečių karių, taip pat bus vienetai iš Liuksemburgo, Prancūzijos ir Vokietijos. Vokietijos panašiai karių tenais bus apie labai netoli 500. Tai vat, ir dar šalia to būtent Gaižiūnuose birželio 15 dieną bus atliekamas vieno bataliono iš Jungtinių valstijų 173 parašiutininkų brigados. Tas vienas batalionas atliks desantavimo operaciją ir taip pat oro uosto užėmimo operaciją. Vat, ką aš norėčiau būtent pasakyti, kad šios pratybos, kaip ir visos kitos tarptautinės pratybos, kurios vykdomos šiandien Lietuvoje, yra ypatingai svarbios tai, kad mums leidžia treniruoti, išbandyti dar kartą priimančius šalies paramą, būtent nes tai yra mūsų, kaip pasakius, funkcija, mūsų pareiga suteikti tokią paramą atvykstančioms sąjungininkų pajėgoms. Vat ir tas ypatingai turint omeny, kad tų sąjungininkų bus tikrai nemažai, tai vėlgi mes labai solidžiai, labai rimtai išbandysim tas procedūras, išbandysim, ant kiek mes esam būtent pasirengę tą dalyką atlikti. Ir vėlgi šalia to tas susiveda, tai būtent vėlgi mes pasitreniruosim ir pasižiūrėsim, kiek mes esam pasirengę būtent savo šalies gynybai. Tikrai man džiugu, kad kasmet vis augantis pratybų skaičius, būtent sąjungininkų taip pat dalyvavimo, apimtis didėjančios, demonstruoja būtent Velso viršūnių susitikime priimtų sprendimų gyvendinimą, siunčia labai aiškę žinę apie mūsų alijanso, NATO alijanso tvirtumą, įsipareigojimų vykdymą ir pajėgumus. Didesnis dalyvaujančių karių skaičius taip pat vėlgi reikalauja didesnių poligonų, kuriuos dabar šiuo metu Lietuvos kariuomenė toliau intensyviai tobulina, būtent plečia, gerina, tai kad mes visų pirma savo kariams turėtumėm geresnį infrastruktūrą treniravimui, taip pat mes tą dalyką galėtumėm kiek galima geriau daryti kartu su savo sąjungininkais čia Lietuvoje. Tai tiek būtų, ką aš norėjau būtent pasakyti.